Man visada buvo ir mama sakydavo, niekada žmogui nedaryk to, ko nenori, kad darytų tau. Niekada to nedaryk. Ir būk žmonėm gera. Galbūt tas žmogus, kuriam tu būsi gera, tau neatsimokės gerų, bet tau kitas padės, tau kitas atsimokės. Tu paukštokė mėlynoji, tu aukštai lakioji, nulaikdama, parlaikdama, naujienas nešio. Tu parnešė į naujienėlį mane labai. Aš kartais, kai stoviu ir gėdu, tai man atrodo, kad jis šalia. Jinai neparodydavo nei savo skausmo, nieko, tik jau kai būdavo labai blogai, jinai gėdodavo. Jau tada tu galėjai žinoti, aš vaikas buvau, bet jau tada galėjau suprasti, kas tai ne taip. Ir šitai iš jos irgi paveldėjau, kai man būdavo liūdna, kai aš pasiilgdavau mamos netraukoje. Tai aš ateidavau pas Bobulai, ar jinai ten kur teidavo, aš taip už kojos apsikabindavau, ar už liemens, jos mens, ir sakydavau, Bobula, pagiedok. Vaikščiojo tėvolės, pabarinė, paroginė. Ir kai tik pasirodavo kokia nors šviežia plokštelė, mes susilėkdavom į plokštelyną, tuo metu vadinamą, pirkdavom ir vieni su kitais dalindavomės kokia tai plokštelė. Koks tai grožis. Ir aš atsimenu, kad Marijos Kuodžiūtės Navickienės plokštelė tai buvo pati einamiausia. Tai buvo kažkoks to laiko jaunimo topas, galima sakyti. Plokštelė išleista 76, aš jau studijavau 90-metį, bet matyt nusipirkau ją, įsigijau ir jinai buvo zulinama, klausoma, brūžinama. Tikrai visi kažkaip dalinosi netgi tom dainom, dainuodavo, visi suvokė, kad neįmanoma to atkartoti, bet žavėjimas jis buvo kažkoks visuotinis. Jei jau norit giedoti Stepką Bobulą, tai jau reikia padirbėti. Jie atrado, įrašė, tarpę pamiršo, nes tuo metu mirgėjo Dzūkijėno dainininkė. Ai, nu va šita va truputėlį geresnė, ai, o geriausia, o kokia gera. Jinai tokia tarsi epizodais iškildavo. Ir tas jos fenomenas nesusiklostė. Jinai tapo legenda siauram etnomuzikologų ratui ir ikona. Bet netapo plačiai žinoma. Nors tai yra visiškai, jeigu šiandien turėtume ją gyvą dainuojančią, jinai galėtų skambėti pasaulio muzikos projektuose visame pasaulyje ir taptų ko gero sensacija. Uždirbanti gal net milijonus. Nu, akademijoje, kur darė įrašus ten. Kaip jinai, tai jinai pasakius, kad aš čia jam už 5 ar 3 rublius negėdausiu, važiuojam namo. Ir viskas. Nes jas čia ilgai pralaikė, tada aš nežinau, kiek jas čia dienų, bet žinau, kad jos buvo šitas ir pasakė, gana važiuojam. Nu ir niekas neprieštaravo, kad ten būtų sakė ir ką. Jinai tokia buvo, nusiprantat, kaip man. Viskas. Su ją nepasporisi. O jeigu sporisi, tai vis tiek durnas eikščia. O čia gyva visas giesmininkas jos. Taigi, nes buvo nemokyta. Bet aš ir po šiai dienai nesuprantu. Bet jį mokėjo skaityti jas. Kad atsivėrė bandymai klausyti archyvo, viena dainininkė, kita dainininkė, Trakų moteris, Sorakinė ir taip atėjo Kuodžiūtė, su tuo virpesiu ore, su melodijos begalinė išraiška, tokia stabilia ir kartu kiekviena posme kažkas kita su pačiam, ne tai kad struktūra, bet kažkokia dvasia kita. Tas faktas, kad vienai dainininkė išleista plokštelė ir dar tokiu tiražu,
tai jinai tiesiog jau buvo ir apkarūnuota, apvainikuota kaip kokia karalienė. Ir žinoma, kad tam karalių ir karalienių būryje jinai užima tikrai vieną iš pačių ryškiausių vietų, yra pati ryškiausia žvaigždė. Taip, čia Bobulais austa juosta. Kas įdomu, kad Mitrokos moteriškės žiemą ausdavo, reiškia, staklės kas tai turėdavo ir siūsdavo iš vienos pirkios kiton. Audžia, iš Mitrokos ateina moteriškės, ten tos jos jau pagrindinės draugės, kuližankos. Ir gieda. Labai jau laukiau. Tikrai, iš tikrųjų, aš labai laukiau ir tikėjaus, galvoju, Viešpatie, su šitokiu balsu, nejaugi niekada niekas jos neatsimins. Jinai kita buvo moteriškė, jinai stipri buvo, suprantate, stipri savo visą. Na, tuo visų išvaizda ne, bet va tas vidus jos. Jis mokėjo valdyti žmonės, jinai mokėjo valdyti save ir mokėjo valdyti žmonės. Jinai, suprantat, tai viską keldavo pagarbą. Labai džiaugiuosi, kad šių metų Čiulba Uba festivalis paskyrė kaip tik šį festivalį šitai nepaprastai dainininkiai Marijai Kodžiutei Navickienei. Tai yra proga ir visiems nežinantiems susipažinti, ir vietiniams žmonėms galbūt iš naujo prisiminti, suvokti, kokio tai lygio žvaigždė, kokia tai nepakartojama dainininkė. Aš manau, kad visi, kurie išgirs bent keletą įrašų, tikrai susižavės, be abejonės. Neįmanoma šito dainavimo nepamilti iš pirmų garsų. Man atrodo, kad bus puikus festivalis. O taip visi, ką jūs baliai, ten ne tiek šnapsų reikėjo, kiek dainų, giesmių reikėjo. Ir užtraukdavo visi, ten Mitrauka namas ant kalno, tai to Mitrauka skambėdavo, daug dievė kaip. Ar Veselė kokia ar kas, o. Girdėjau muzikėlės graina muzikėlės, šoka jaunimėlė, šoka mano berinėlės vidur jaunimėlio. Ateitis nebe praeities. Reikia žinot kažkiek tai ir apie savo praeitį.